Челюдная вина. Senza nelle usme di terra. Quel che poco vuoi. E noi mate. Mano pusė gyvenimo. Aš mačiau jos visą gyvenimą. Nes tai yra pragyvenę 13 metų, o man 26. Tai kai pagalvoji, kad tie metai tai va prabėgo. Taip, tai matė mano paauglystę, mano brandą. Mane suaugusi. O šiandien tėti su seneliu palaidoja sodą. Jo. Ir viskas. Ir tai dar kartą priminė man, koks tas iš tiesų šiaip gyvenimas yra trumpas. Tai sveiks ramybė, tėra.